O Jėzus Marija, Aušra. Nu ką? Nu ką, 3, 2, 1, op. Le. Aš jau lipau. Toks baigtas. Don't leave me hanging, don't leave me hanging. Bam. Nu gerai, šaunu. Nu, šaunu tai pradėti rytą iš tikrųjų. Aušra, bet to čia lyg nieko. Aš įlindau ir aš kovojau tas 5 sekundės už savo gyvybę. Ta prasme, bam, viskas. Kodėl šaltas vanduo? O istorija labai paprasta buvo. Mano sūnus gimęs yra sausio 18 dieną ir tą dieną yra naktį. Iš 18-19 organizuojamos naktinės maudynės. Ten galvoja, kad vanduo švęstas ir taip jau. Ir aš per vieną gimtadienį Sky parke su vaikais, aš taip sėdžiu ir galvoju, nu vat girdėjau, žiauriai noriu pabandyti. Niekada nebuvau prieš tai maudžiusi ledinę vandenį, niekada. Ir kai tu pamatai, kai tavo ekite yra eilė nusimaudyti, aš tada pasiryžau, atvažiavau su tą mintim, kad išsimaudysiu, tai nebuvo kur dėtis. Ir aš nuėjau maudytis, draugai prisijungė, nes pamatė, kaip faina, ir nuo to prasidėjo. Ir tada kiekvieną šeštadienį aš važiuodavau prie Žalių ežerų išsimaudyti. Kiekvieną. Man, pavyzdžiui, nėra tokio kaifo maudytis ežere, kai yra šilta. Pats geriausias yra, kai yra lauke minusas, o vanduo yra pliusas ir tas jausmas, adrenalinas, kai ateina jau, kai jau paragauja, nebegali sustoti. Aš esu kokius, nežinau, 10 žmonių atvedusi į tą sektą, pavadinkim tą, kurie nuolatos su manim važiuoja. Tai vieni, tai kiti, bet atvedžiau, pabandė, patiko ir viskas, čia religija. Okay. Ypač labai supopuliarėjo, apskritai Lietuvoje supopuliarėjo, kai karantinas prasidėjo. Kai žmonės užsidarė namie ir ieškojo bet kokio būdo, kaip biškį prajudinti savo kūną, tai čia buvo masinė. Tai būdavo tokie, kada tu atvažiuoji prie ežero ir stovi kokį 10-15 minučių, kad eilė prieitų, galėtum išsimaudyti ir tada kiti eina. Nu, ta prasme, ten buvo masinė psichozė. Aš pirmą karantiną pradėjau, konvejerį varą. Vieni išeina, kiti ateina, vieni išeina. Ten, man atrodo, žiemos metu prie Žalių ežerų yra mašinų taip pat kiek vasarą. Kai žvejyba prasideda, tai tokie kontrastai, ant ežero sėdi žvejai, nuo galvos iki kojų termo ir tu va toks va, tai su maudynkė, tampkutės pasidedi ir varai maudytis. Su Adomo kostiumu, tai vadina. Bet žmonės, kitaip tai įsivaizduoja, atrodo, kad čia šalta, nėra šilta tikrai, bet visi stopai yra va čia va. Jo, šiaip žmogus organizmas, žmogus kūnas gali daug padaryti. Taip. Kai tu tą stopą išjungi ir pradedi galvoti paprastai realiai, laukai yra -10, tu nusirengęs be rūbų gali pabūti, o vandenį yra, kažkada matuodavomės temperatūrą, tai žemiau 2 laipsnių nėra buvę. Tai visada pliusas yra ir tu ateini iš minuso į pliusą. Tai ledas izoliuoja. Tai reikėjo išmokti suvaldyti tą kvėpavimą, nes įlipus tikrai yra tas organizmo šokas, kai užgniaužia kvapą. Bet kai išmoksti kvėpuoti, tas padeda karate beje. Iš tikrųjų padeda tas gilus kvėpavimas ir susinormalizuoja ir tada ateina tas adrenalino pojūtis. Tai dėl to adrenalino pojūčio daugiausiai visi ir maudosi. Kad atrodo ir galva išsivalo, ir kūnas atsigauna, ir energijos pliūpsnis. Tai aš manau, kad būtent dėl to. Laimės hormonai, kaip ir sportuojam, kaip ir ypač bėgiojant, irgi taip pat endorfinai išsiskiria į smegenis ir žmogus tampa laimingesnis. Mano rekordas yra maudynių. Esu maudžiusis ežere, lauko temperatūra buvo -18. Čia buvo šalčiausia diena, kada aš pasiryžau išsimaudyti. Mano asmeninis rekordas. Mes nėjom kartu tada? Ne, tada buvo dar šalčiau, kai aš maudžiausi. Dar šalčiau. Nes aš atsimenu irgi buvo ten 19 laipsnių, netoli 20. Tai buvo karantino pabaiga,
Man atrodo, kad tu tada Nery maudais, o aš Žaliukuose, bet tą pačią dieną, man atrodo, sutapo, nes prisimenu nuotraukas. Tai stovi žmonės su šalikais, kepurės, pirštinės, dreba, o tu va, eini maudytis. Okay. Nes aš nežinau, aš maudausi nereguliariai, bet nežinau, labiau dėl to, kad, fainai, prikola, žinai. Įlyst į šaltą vandenį, išbūt toj nepatogioj situacijai, įsimest save į tą šaltą vandenį, išbūt, nusiraminti, išeiti. Tai tas spėju, bet aš nereguliariai darau. Jeigu reguliariai darytum, tai šiaip ramesnis žmogus būtum, ne? Man tai padeda užsikrauti jėgų visai savaitę. Aš tada visą savaitę pradedu pilną energijos, geros nuotaikos. Po ilgų treniruočių savaitę vėl žemyn, reikia vėl užsikrauti. Taip, dėl to šeštadienis yra tobula diena. Tai sveiki visi, mes, kaip jau supratot, kalbam su treneriu Aušra ir iš karto taip apie tą ledinį vandenį. O Aušra, iš kur tu, šiaip apie tave pakalbam, iš kur tu esi kilus? Aš esu kilusi iš Žemaitijos sostinės, iš Telšių. Telšė kapiniuojas tik dangoraižė Gulšė, tai linkėjimai tautiečiam. Tai esu kilusi iš Žemaitijos sostinės, ilgą laiką aš iki 12 klasės, nuo gimimo iki 12 gyvenau Telšiuose, tada atsitiko gyvenimas, įstojau į universitetą, bet įstojau ne ten, kur norėjau, įstojau į Klaipėdą. Tai pusę metų mokiausi Klaipėdos universitete ir tada iš meilės atvykau į Vilnių. Iš meilės į Vilnių. O ką ten studijavai? Aš Klaipėdoje studijavau istoriją ir archeologiją, bet kai man pasakė, kad trečiam kurse reikės nerti į Baltijos jūrą, tai kažkaip norai labai smarkiai susitraukė. Nardymas absoliučiai ne mano stichija, aš bijau, ta prasme, aš negaliu. Ir aš tada po pusės metų persivedžiau į Vilnių, į pedagoginį universitetą, irgi istoriją. Tai žiūrėk, aš esu paruošęs keletą klausimų apie Žemaitiją. Oi, bus dabar. Žiūrėsim, aš tikiuosi, kad nebus. Taip, kitos klausimus, aišku, matai, Žemaitija yra didžiausias etnografinis regionas Lietuvoje. Ne. Ar melas? Kuris didžiausias? Aukštaitija. Pagausiu. Pasikaušiu. Aš šitą klausimą girdėjau per Auksinį protą. Tai žinau, kad Aukštaitija. Žemaitija, tu jau sakei, kad Telšiai yra sostinė. Aš pasižiūrėjau ir paieškau, Plungė yra sostinė. Netiesa, mes su Plungė nedraugaujam. Čia matomai plungiškiai parašė. Ta prasme, nesipykstam su Plungė, bet Telšiai viso gyvenimo buvo sostinė, centras viso ko, apskrities centras, tai vienareikšmiškai Telšiai. Telšiai for the win. Yes. Telšiai. Ar tiesa, kad šalia įvažiavimo į Telšius, kur būna miesto pavadinimas Vilnius, Kaunas ir panašiai, yra didelis pavadinimas su žemaitišku užrašu Telšiai? Yes. Taip. Yes. Taip, ir čia galėsim. Aš pravažiuoju, mano tėvai šalia gyvena. Kas nežino, čia bus šitas paveiksliukas. Telšiai. Kaip atrodo Telšiai, ar su tuo stogeliu. Taip, nes daug kas sako Telšiai, ne, yra Telšiai kaip arkliai. Telšiai kaip arkliai, sostinė. Ir žemaitiškai netgi yra Telšiai. Telšiai, jau. Telšiai. Tai su žemaitiškais pavadinimais, tai jūs, kas nors, jeigu būsit Telšiuos, tai žiauriai gražus miestas, gavęs labai daug ES pinigų ir labai atsinaujinęs. Ten, kai aš augau, mastis buvo tas cheminė zona, kur, ta prasme, ten nieks neįdavo. Dabar ten yra pliažai, pažintiniai takai, kavinės, ta prasme, aš kiekvieną kartą grįžtu į Telšius, aš nustembu dėl to, kad ten yra žiauriai faina. Nes anksčiau buvo tie gandai legendų, kad žiauriai nešvarus ežeras ten panašiai. O dabar ten pliažas yra, išvalytas visiškai vanduo, ten kavinės klesti, vandens sportas, veik parkas, žinau, atsidarė, ta prasme, ten suklestėjo. Turėsi. Ir jeigu ten atvažiuoji, tai nenustebkit, kad parduotuvė šneka žemaitiškai.
jie nekompleksuoja, jie varo. O tu moki žemaitiškai? Suprant. Man tai kažkaip išsijungia. Aš kai Vilniuje esu, man tas žemaitčiavimas išsijungia, bet, pavyzdžiui, jeigu man paskambintų mama, aš iš karto žemaitiškai įsijungiu šnekėti, nes... Nu, lops, mam, kaip gyveni. Taip, ir visi lūžta aplinkui, aš nejaučiu to. Man, kaip sako, specialiai pakalbėk, neišeina man specialiai pakalbėti, bet vat, kai mama paskambina... Važiuojam pas mano tėvus, kai išgirsi, pakalbėsim. Jie, visi kalba žemaitiškai, tai nori, nenori. Okay. Gerai, toliau, 4 klausimas. Pagal 23 metų duomenis, Telšiuose gyvena mažiau negu 20 000 žmonių. Tiesa, melas. Aš manau, kad daugiau. Aš kai paskutinį kartą žiūrėjau tos demografinius duomenis, bent jau kai gyvenau, žinojau, tai buvo apie 50 000. Apie 50 000? Gal 40, bet tikrai daugiau negu 20. Tai aš, nežinau, galiu nuliūdinti. Išvažiavo, bet per pusę. Telšiuose gyvena virš 20 000. Aš šitą nepasakysiu, tikrai nežinau. Virš 22 000, atsakyti teisingai, bet vos daugiau nei... Bet vis tiek teisingai. Tai ar žinai, kas pavaizduota Telšių miesto herbe? Meška. Meška? Ar tikrai? Taip. Taip. Su dvejonė tokia. Bet, jo, liktais Telšių herbas yra meška. Aš žiūrėjau, Telšių herbas nėra meška. Ai, prisiminiau, ten toks iš kapo besikeliantis su rankom, iš tiesų jo prisiminiau. Taip. Simbolis yra meška, bet herbas jo yra šventasis, tik nepasakysiu, kas Stanislavas, man atrodo, bet... Taip, šventasis Stanislavas prikelia iš kapo šitą filtravą. Žinai tą istoriją? Esu girdėjęs, bet žiūri senai. Ten, aš kai žiūrėjau, kai ruošiaus, galvoju, kodėl kelia iš kapo kažką. Tai vienu žodžiu, Telšių apylinkės iš to Piotravo, Petras vadina Piotravo, nupirko žemę ir jisai mirė ar jį nužudė, vienu žodžiu kažkas tokio. Ir žmonės susiginčia dėl tų žemių, tai šventas Stanislavas atidarė kapą, prikėlė, kad galėtų paliudyti teisme. Čia tinka žemaičiam, nes praktiškumą mėgsta. Dažnai čia, kažkas, kai Jono Biliūno apysakose galėčiau surasti, tai... Čia tikrai apie žemaičius. Skaičiau aš ir žengiau. Gerai, ir to paskutinis klausimas. Jau tu matai, Telšiai turi savo atskirą Wikipedijos puslapį, kur viskas yra parašyta žemaitiškai ir visus šitos faktus aš sužinojau būtent tą puslapį. Taip ar ne? Žinok, niekad nesužiūrėjus, bet aš manau, kad galėtų būti. Dėl to, kad mes jau ten tą Žemaičių Respubliką visą mes tokie, tai aš nebejočiau, kad mes turim tokį reikalą. Gali dar pasižiūrėti irgi, Telšia yra puslapis, Wikipedijos būtent skirti. O geras, reikės pažiūrėti. Rašyti Wikipedijai. Geras. Jo, kur... Kažkas naujo. Jo, visi šitas etnokultūrinius dalykus būtent aprašo ir stengiasi išsaugoti. Tai vienu žodžiu, tu esi užkietėjus žemaitė. Iki kalnas smegenų. Ok, tai dėl prizo visus klausimus atsakai teisingai. Galėsim susitarti dėl prizo vėliau. Siūliau kavos, bet atsakei. Bet kalba. Svarbu garbė. Ok. O apie Žemaitiją gal galėsit su Aušra pasikalbėti asmeniškai, bet man labai įdomu yra apie tavo sportinę karjerą. Kaip tai prasidėjo, kada tu atradai sportą? Nes iš karto ne į karatę, kiek žinau. Ne, aš ne į karatę, aš nuėjau į sporto salę, aš pradėjau bėgioti, ko nekenčiau visą gyvenimą. Apskritai, nuo pradžių pradedant, tai mokyklos į sportą aš nedraugavau. Aš buvau tas mokinys, kuris dažniausiai praleidinėjimo pamoka buvo fizinis. Tiesiog, nežinau, man nepatiko. Aš nenustebau, labai daug praleidinėjau fizinį. Studijų laikais tas užimtumas buvo, aš ir dirbau ir mokiausi, tai aš buvau tokiam rate, kad atrodo, nėra kada. Ir susilaukiau sūnaus, Jono,
Ir po poros metų aš tiesiog pasižiūrėjau į save veidrodį ir sakiau, ne, taip nebus. Aš atrodau gerokai vyresnė, negu aš esu iš tikrųjų ir čia ir ne apie mane. Aš susiradau sporto klubą, aš pradėjau pėstute vaikščioti iki jo, tai aš į dieną padarydavau apie 10 km, nesvarbu, snigdavo, lydavo, šaltas, karšta, aš kiekvieną dieną eidavau į sporto klubą. Aš nepameluosiu, aš kai pradėjau lankyti sporto klubą, aš lankydavausi jame po 5-6 kartus per savaitę. Tai aš turėdavau sekmadienį laisvą, tai po to pradėjau lankyti sporto klubą, nukrito svoris, pasidarė jau, pajaučiau motivaciją, tą tokį gerą jausmą, kad žiauriai faina. Ir aš galvoju, reikia man pradėti perženginėti savo komforto zoną. Tai vienas iš tokių drastiškų buvo, kada aš žiauriai bijau aukščio, be proto bijau. Ir aš savo pasidovanojau gimtadienio progą skrydį oro balionu. Aš skridau viena ir aš galvoju, reikia išeiti iš tos komforto zonos. Ir iš karto sekantis mano žingsnis buvo, aš savo darbę susipažinau su tokiu odesiečiu iš Ukrainos vyruku, kuris bėgiodavo. Ir mes savo vienas kitam tokius iššūkius mesdavom. Aš sakau, oi, nebėgiuoju, eik tu, ne, tikrai ne aš. Ir aš pradėjau bėgioti. Ir tokį savo įsikėliau tikslą, aš atsisėdau vasarą kažkada, gal čia prieš vasarą buvo, aš susiregistravau visus įmanomus bėgimus, kurie buvo Vilniuje. Aš 3 metus esu nepraleidęs nei vieną maratoną, kuris buvo organizuojamas Vilniuje. Ta prasme, aš kiekvieną eidavau, aš vieną maratoną esu, ten toks maratonas, vadinasi, pačio bėgimo. Aš bėgdavau neilgas distancijas, 3-5 km, bet esu vieną bėgimą bėgusi su skilusi padikauliu. Kas yra, skausminga. Aš bėgu ašaras, bet buvo tas užsibrėžimas, kad, aš nepasiduosiu. Aš varau, aš užsiregistravau, tas skausmas yra laikinas, aš atbėgsiu, tada galėsiu padėjuoti, kad man blogai. Galėsiu važiuoti į jos trauktom kojom, bet aš atbėgau, ten jau prieš pat galą buvo, bet ėjau, bėgau, šliaužiau, bet finišą pasiekiau. Tai mano toks buvo, turi registraciją, tiesiog ateini ir bėgi. Viskas, kaip tau seksis, ar bus gera diena, ar blogesnė diena, bet aš eidavau ir bėgau. Tada prasidėjo mano dvigubas gyvenimas. Aš eidavau į sporto klubą, grįždavau pėstute namo, apsiaudavau sportinius batelius ir bėgdavau. Tai bėgimo neprisijaukinau, jis man to pačiu dieną nėra labai fainas ir malonus. Tiesiog jaučiu, kad ne mano tas yra, man netinka ir aš bėgimą apleidau, bet tada įsimylėjau kitką. Aš atėjau į karatė. Karatė? Gerai, dar kaip tas iš sporto salės, iš bėgimo, kaip tu į tą karatė, tai įėjai, kaip tu atradai? Tu turi sūnų, ar ne? Sūnus pradėjo sportuoti. Istorija prasidėjo ne nuo to. Aš tikriausiai mano karatė kelias lygu Donatui Imbrui yra. Aš dirbau kitoje įmonėje, tada taip gyvenime susiklostė, kad tapau Budoros vadybininkė. Ir aš prisimenu tikslę akimirką, kad aš įsimylėjau karatė. Mes organizavom, pirmą kartą aš organizavau diržų egzaminą, man čia buvo kažkas naujo, aš su karatė nieko bendro neturėjusi. Ir aš žiūrėjau, tai toks buvo pirma kibirkštėlė, pavadinkim. Žiūrėjau, kaip suaugę kovoja dėl diržų. Ir man tai buvo taip gražu. Ir aš prisimenu, man atrodo, po savaitės ar po 2 buvo čempionatas Lietuvos Siemens arenoje. Ir aš atvažiavau ten su kolegė po valandos išėjo, nes jai nuobodu pasidarė. Ir aš sąžiningai atbuvau tas varžybas nuo pirmos minutės iki pačios pabaigos. Aš savo treneriui, tada buvau pradėjus lankyti treniruotis, gal 2 treniruotėse buvau, tiesiog dėl savęs. Ir aš atsidėjau tas varžybas ir man tai buvo žvėriškai gražu ir faina. Ir ta prasme, aš ten čatinu su treneriu, galvoju, kodėl ten taip užskaitėjau, kodėl taip, nes žinau, kad jis laivą žiūri per internetą. Tai, ta prasme, man buvo kažkas wow. O tada smogė meilė paširdžias. O kada čia buvo? Kiek tų metų maždaug? Dabar žinok, sunku man pasakyti, bet man atrodo, man tada buvo kokie 28, gal 29, bet kažkas tokio, link 30-mečio. Okay. Tai aš į karatė atėjau
garbaus amžiaus jau. Labai gerai, tikrai. Tada, kada žmonės šiaip jau baigia karjerą. Aš ateinu. Tu ateini, jo. Gavosi taip, kad sūnus turėjo aukštesnį diržą negu aš. Kai pradėjau dirbti, tai sūnus mokykloje pradėjo lankyti, darželį jis netgi pradėjo lankyti. Jo, darželį sportuoti. Jo, jis darželį pradėjo sportuoti. Aš žinau, kad vienu metu buvo taip, kad mano sūnus turėjo mėlyną diržą, aš turėjau oranžinį tik tai. Tai dabar apsivertė biškį. Apsivertė, jo. O tu dabar diržą turi? Aš rudą. Antrą Kijų. Planuosi yra... Jo, ruošiuosi pirmam Kijų, žiūrėsim, kaip gyvenimas padiktuos, bet ruošiuosi, mokuosi, aktyviai sportuoju, kad tą fizinę formą išlaikyti ir susigrąžinti, nes sunku. Kuo aukštesnis diržas, tuo iš savęs galbūt daugiau reikalauja. Nebeužtenka ateiti valandą, parodyti techniką, norisi ne tik daryti veiksmus, bet ir suprasti, ką tu ten darai. Ir tie pats egzaminai irgi, kuo toliau, to sunkėja. Sunkėja. Egzaminatoriai supranta, kad jau nebe 18, bet... 20 mėnesių. bet vis tiek, spaudžia kaip reikalas. Taip, ypač aš jaučiu atsakomybę, kadangi aš vaikus mokau, tai norisi, kad ta technika nebūtų tiesiog, kad tu ją padarai, norisi kokybės. Rodai pavyzdį. Reikia. Reikia. Vaikai mokosi iš manęs, aš iš vaikų. Labai gerai. Bet pakalbėjom apie šios diržus, o koks yra tavo tas tikslas karate, kur jau taip, link kurio tu judi, sieki, ne pirmas Kijų, aš įsivaizduoju. Ne. Juodas diržas, ne, bet čia juodas diržas, aš manau, tikrai labai gyvenimas. Pirmas žingsnis yra, tikrai labai noriu juodo diržo. Čia mano toks užsibrėžtas taškas. Galbūt prie tokių svajonių su karate susijusių, aš norėčiau kada nors pabandyti apsiginti diržą Japonijoje. Tikrai labai norėčiau pajausti tą jausmą. Labai geras jausmas. Tai norėčiau. Žinau, kad čia yra kol kas man toks išėjimas iš komforto zonos. Aš galvoju, kad tam reikia ne metų ir ne 2 skirti pasiruošimui, bet tikrai labai norėčiau pabandyti šitą patirtį. Ir dar turiu tokią vieną slaptą svajonę, kaip ir visi tikriausiai karate treneriai, norėčiau už čempioną užauginti. Norėčiau surasti, išugdyti ir užauginti tokį tikrą čempioną. Iki pensijos gal pareiks. Tikėkimės, prašau. Visi mes norim tų čempionų užauginti. Kaip sakė, čempionai negimsta, čempionais tampama. Blogas kareivis tas, kuris nenori nesvajoja tapti generolu, tai... Tai norisi savo kraityje turėti. Ir tu... Gerai, mes jau žinom. Aušra yra trenerė, treniruoja vaikus, ne tik vaikus, paauglius, suaugusias moteris. Kiek tu sportavai, kiek reikėjo to prakaito kraujo išlieti iki kol pradėjai treniruoti vaikus? Kaip tavo ta trenerės karjera? Mano karjera buvo tokia labai sunki. Aš pradėjau nuo darželio, bet aš suprantu, kad karate pasaulyje aš atrodžiau kaip ufonautas. Karate bendruomenė yra plati ir aš tikrai girdėjau ne vieną komentarą, kokia čia trenerė su geltona juostele, šitas man labai įstrigęs yra. Bet iš kitos pusės, kad tuos diržus gauti, aš įdėjau tiek darbo, aš daug labai mokiausi, aš studijavau ir sporto universitete, kad gauti kvalifikaciją dirbti su vaikais. Aš begalę kursų, aš per karantiną, man atrodo, kokius 15 kursų esu išklausiusi apie vaikų treniravimą, kad kuo daugiau tų žinių. Aš važiuodavau pas kitus trenerius žiūrėti tą kovinę techniką, būkim vieni ir teisingi, kaip mano močiutė pasakytų, bet kai pats esi ne kovotojas, tai ieškai tos, suvoki savo silpnąją pusę ir ieškai, kaip tą silpnąją pusę paversti savo stiprybę.
Tai aš žiauriai daug mokiausi, aš žiauriai daug per karantiną žiūrėjau kitus klubus, kaip dirba užsieniniai klubai, kiekvieną ten patikusi momentėlį aš konspektuką rašau, ta prasme, kaip pritaikyti prie vaikų. Jo, mes aptarinėdavom, aš važiuodavau pas kitus trenerius, jungdavausi kitų trenerių treniruotę žiūrėti. Nu, aš tikrai įdėjau maks pastangų, kad aš tą savo bagažą susirinkčiau. Ir man atrodo, kad žingsnis po žingsnio aš užsitarnavau tą savo trenerio vardą, aš nenuleidau rankų, girdėdama tokius pasakymus, nu kokia iš jos čia trenerė. Bet aš žinau, kokį aš žygdarbį padariau ir kiek aš daug įdėjau visko, kad aš susilyginčiau žiniomis su kitais. Tai ilgas buvo kelias, nes tas labai atrodo, nu, kas čia yra. Išlaikytos tos diržus, bet kai palyginė, tai dauguma vaikų, nu, 95%, jeigu nedaugiau, pradeda nuo pradinių klasių. Taip. Ir jiems eina ir taip natūraliai išmoksta. O kai tu esi suaugęs žmogus, tai 8, 9, 30 metų, yra šeima, yra įsipareigojimai, yra daug kitokių rūpesčių. Ir karate statyti, kažkokį naują hobį, iš viso statyti priekį, kurį tu matai, Tai buvo toks momentas sausio mėnesį, čia nepasakysiu kuriais metais, kada aš visiškai išėjau iš savo darbo ir atėjau 100% į karate. Tai tas buvo, neneigsiu, tikrai buvo baisu išeiti iš saugios aplinkos, kur vis tiek viskas užtikrinta, tu turi darbo laiką, tu žinai savo atlyginimą, gali viską pasiskirsti ir aš išėjau į niekur. Ta prasme, nežinau nieko. Nei kaip bus, nei finansiškai, tai ačiū šeimai už tai, kad mane šitoje vietoje palaikė. Mama ten niekaip nesuprato mano poelgio. Aš ilgą laiką man atrodo, kad... Ką tu darai? Eik, tai tą valstybinį darbą. Aš žemaitiškai pasakyčiau, kaip tai man sakė, bet gal ne eterį. Čia kai išjungsim kamerą. Jo, mano mama yra senas kirpimo žmogus, žemaitis. Jis sako, tu ką tu čia sugalvojai, ta prasme, kas čia darbas, būti karate trenerė. Nu, bet su laiku susitaikė, kad kitaip nebus. Aš jau nuo pat mažumės turėjau savo nuomonę ir jinai žino, kad jinai gali pasakyti savo nuomonę, bet aš vis tiek padarysiu taip, kaip man reikia. Tai tiesiog teko susitaikyti. Pamažu jau pradėjo domėtis, kaip čia kas, kaip čia su vaikais. Tai susitaikė, kad kitaip nebus. Su laiku. Tas kelias toks buvo. Kitoks negu visų. Aš nežinau, nepažįstu antro tokio žmogaus, kuris 30 metų, va taip. Į tokią sferą, kur nieks nebūtų pagalvojęs, kai man buvo 20 metų, kad aš išeisiu dirbti sporto trenerę. Come on, sakyt, Aušra. Tai vis tiek tą pedagogikos sritį. Aš turiu pedagoginį. Taip, aš esu istorijos mokytoja pagal išsilavinimą. Pirmąjį savo išsilavinimą, ne paskutinį. Tai aš esu istorijos mokytoja ir tas darbas su vaikais man žiauriai fainas yra. Tikriausiai čia yra pusė trenerio darbo, nes kad ir istorija, bet tai yra pedagogika. Tai yra psichologija, tai yra žinios, kaip dirbti su įvairiais vaikais. Tai čia pusė trenerio darbo yra, neužtenka turėti tą karate bagažą, bet tu turi mylėti vaikus. Treneriu nepadirbsi, jeigu tu nejauti tos simpatijos vaikam, jeigu nemoki su jais susikalbėti, aš manau, kad tada net neverta tą pusę eiti. Aš išpildžiau savo svajonę į mokyklą, man įsidarbinti nepavyko, nes buvo tas laikas, kada istorikų buvo daug visur, tai aš neįsidarbinau, bet po kelių metų išpildžiau svajonę, tapau pedagogę, bet ne istorijos. Tai tu turi ir žinių kaip mama. Taip. Užauginai sūnų. Tu turi žinių. Auginu vis dar. Auginu vis dar. Didelis jau visai. Jau bernas. Jau bernas. Aš treniravau tą vaiką, tai žinau, kad didelis. Tu turi pedagogijos išsilavinimą, kaip tos žinios padeda tavo treneris darbe. Nes tu nuo pačių mažiausių, tu ir turi darželinukų grupės. Aš pradėjau nuo darželinukų, mano pirmoji grupė buvo darželinukai. Tai
Nu, aš visą žiūrėdavau, kas padėdavo mano vaikui. Tas būdavo savisaugos instinktas labai stiprus, mamiškas. Ir su tais darželinukais aš tokia buvau daugiavaikė mama. Nu, ten visus apšokinėdavau, apglostydavau, kad visiems smagu būtų, bet tas mamos instinktas, jis žiauriai stiprus ir gal jis kartais per daug veikia, bet... per daug savo energijos būna duodi, ne? Aš, man atrodo, po darbo dienos, kai grįžtu, aš būnu visą save išdalinus kitiem, tai man dar toks, aš grįžtu iš darbo apie, vėlokai vakare, aš sėdžiu 20 minučių mašinai viena. Tiesiog, kad biškiai užkrauti bateriją, tą socialumą, kad galėčiau grįžti namo ir būti savo vaiko mama. Bet, jo, išdalinau, absoliučiai viską išdalinau. Ok, o kaip, bet iš kitos pusės klausimas, kaip treniravimas vaikų atsiliepia tavo kaip mamos darbe? Aš tikriausiai skriaudžiu savo vaiką šitoje vietoje. Nu tikrai skriaudžiu, nes aš atrodo svetimiem vaikam daugiau dėmesio ir laiko išdalinu negu savam. Bet aš tai suvokiu ir aš labai stengiuosi jam tą laiką kompensuoti atostogomis. Mes jau stengiamės kažkur išvykti, kad tą laiką praleistumėm kartu ir tokį kokybišką laiką turėtumėm. Nes sezono metu tai tikrai aš esu bloga mama. Bet mama. Aš tikrai mažai laiko skiriu, aš neprisidedu visiškai prie mokymosi proceso. Tiesiog, mano vaikas, aš dėkoju tam, kad jisai yra labai savarankiškas vaikas. Jisai moka ir valgyti pasidaryti, ir pamokas pasiruošti, žino savo dienotvarkę. Jis man paskambina, raportuoja, arba žinutę parašo, kad viskas yra tvarkoje, viskas pagal grafiką. Ir tiek, bet, stengiuosi iškompensuoti jam per atostogas. Kiek dabar metų? 12, dabar 13. Jau pensanas. Jau tą bomžpaką ne... Moka užsipildyti bomžpaką. Ne tik bomžpaką užsipildyti, pasidaryti normaliai. Čia buvo skambutis vakar. Tarpe tarp treniruočių skambina, galvoju, atsiliepsiu, sakau, labas. Mama, tu pasakyk tėčiui, ką aš nusipirkau. Nesupratau. Tai aš buvau nuėjęs į parduotuvę, nusipirkau mėsos. Aš klausaus, kaip? Sako, aš norėjau pavalgyti mėsos, nusipirkau mėsos. Sakau, Jonai, kokią tu ten mėsą nusipirkai? Tai išrišom, kad nusipirko Maksimui karbonadą. Tai mano vaikas eina ne kaip kiti į parduotuvę pirkti čipsų ir saldainių, mano vaikas eina pirkti valgyti. Tai, Teisingai auginamas vienu žodžiu. Jo. Ir treneris neleido valgyti tų sakių... Gal su mama gavo išlygos dieną, penktadienį ir leidžiama vieną kartą nusipirkti ką nors negero. Bet jisai sąžiningai laikosi 6 dienas. Okay. Disciplina užauginta. Jo. Čia karate padeda. Mes užsibrėžėm tikslą, kad tik kartą savaitę, tai kažkaip laikomės. Aš dar velnių gaunu, ką nors netaip suvalgau. Išvaikė tik. Taip, jis ateina ir sako, mama, šiandien ne penktadienis. Taip. Tai dabar iš penktadienio reikia išbraukti. Taip ir būna, nes kitaip cenzorius nepraleis. Nėra taip, kad jau 12 penktadienio iš eilės, išsibraukė. Ne, normaliai. Šeimininis ritualas pas mus. Apie režimą ir ten jokių čipsų ir panašiai. Norėjau paklausti dėl stovyklos. Mes kiekvienais metais organizuojam stovyklą, į kurią tu važiuoji, kurioje aš važiuoju, kurioje yra režimas. Ir aš labai daug girdžiu tokių komentarų, kad vaikas bijo, jaučiasi nedrąsiai, kai kuriais atvejais tėvai netgi labiau bijo, ar jaučiasi nedrąsiai ten. Vis tiek, vaikas turės kažkada būti savarankiškas. Turės kažkada būti. Iki 16 metų jau prisiglaudęs, nesėdės. Tai ką tu galėtum papasakoti iš tikrųjų, apie tą stovyklą galbūt nuraminti? Aš tai būdavo taip. Kai Jonas dar buvo mažas ir sportavo karate, kokie 9 buvom. Aš jį išleisdavau į stovyklas, bet tom pamainom, kada manęs nebūdavo. Specialiai išleisdavau tam, kad jisai
mokytųsi pasikloti lovą, mokytųsi nueiti valgyti, ta prasme, laiku ir valgyti tai, kas paduota, susineštų lėkštes, turėtų savo rutiną, sportas, pramogos, maudynės, ledai tik kartą į dieną, kad susiplanuotų šitą. Ir reikia būti drąsiem, taip, širdį tą skauda, atrodo nerimauja, kaip jam ten sekasi, bet aš pasitikėjau dėl to, kad aš pažinau kolegą savo, aš žinau, kad tai yra atsakingi ir drausmingi žmonės, kurie tikrai neleis nesąmonių kažkokių, kad vyktų stovykloje, kad tai yra saugi aplinka vaikui, kad tai yra smagi aplinka vaikui ir tai yra pamokanti aplinka vaikui. Nes to savarankiškumo mes kartais geriau pačiam padaryti, negu kad vaiką pamokyti. Nes stovyklai neturi pasirinkimo. Keliesi tam tikrą laiką, norisi miego nesinori, yra rutina, yra laikas ir eini, padarai, papramogauji, bet viskas turi būti pagal grafiką. Ir aš prisimenu, vieną kartą buvo stovykla, gal net ne vieną, kada mano sūnus buvo ir aš. Ir niekas iš mano vaikų nežinojo, kad ten yra mano sūnus. Dėl to, kad mes buvom susitarę su Jonu, kad jis manęs mama stovykloje nevadina, aš jam esu trenerė ir jeigu jis nori kažko manęs paklausti arba prieiti tiesiog pakalbėti, jis ateina ir sako, trenerė, aš noriu su jumis pakalbėti. Tai niekas iš vaikų nesusigaudė, paskutinę dieną buvo taip, kad aš jau pasakiau, kad čia mano sūnus, niekas nepatikėjo. Tai yra saugi aplinka, ten smagu yra, tai aš pati dabar susiduriu, kviesdama vaikus į stovyklą, kad vaikai žiauriai nori, bet stabdis yra tėvai. Tai nėra ko bijoti, ten yra saugu, ten yra smagu, ten vaikas pabūna tarp savo bendramžių, išmoksta to jausmo, kad jis nebus įsikibęs mamą ir tėčių į ranką kiaurą parą, kad reikia pačiam susitvarkyti, eiti miegoti. Tai man tai yra savarankiškumo mokykla numeris 1 ir kurioje dar yra smagu. Be telefonų. Ir be telefonų. Smagu be telefonų. Nes tie telefonai tai yra kažkas baisaus. Aš nežinau, kaip tu eidamas mokykloje, bet aš einu susirinkti pirmokų Baltupiuose ir man reikia visą korpusą praeiti. Tai aš kažkada skaičiavau, per visą aukštą praėjusi, aš neradau nei vieno vaiko, kuris būtų neįmerkęs nosies į telefoną. Jo. Viena mokykloje, kur iš karto vaikai ateina, jau su radžiais dažais ir Viršuliškių progimnazija yra prie salės, soliukas. Ir visi, 7 vaikai, čia jau sėdi, laukia, ateina, telefoną. Visi, aš ateinu, stoviu, žiūriu, vieną minutę jau kažkaip darosi nejauku, sveiki, pakėlė, treneriai, ir tą numeta telefonas ir... Taip, savaitę be telefono tikrai niekas nenumirė, visi išgyveno. Ir aš matau iš vaikų, kad jie pameta tą mūsų gyvenimo džiaugsmą. Manęs iš lauko neiškrapštydavo. Aš išeidavau su aušra ir grįždavau su paskutinės saulės spinduliais. Ta prasme, buvo faina sėdėti lauke, bendrauti su vaikais, prisigalvoti žaidimų įvairiausių. O dabar sėdi. Jo, sėdi visą laiką, ta raumenį sutrumpėja, nusilpsta. Mūsų kūnas yra skirtas judėti. Ne būti vienoje pozicijoje, bet judėti. Taip. Tai vieni pliusai, išleisti stovyklą. O kas, nežinau, jaudinasi dėl vaikų, duodam paskambinti. Kiekvieną dieną duodam paskambinti, pakalbėti su tėvais, kad viskas tvarkoj, vaikai pasiklausė, vis tiek jie jaudinasi dėl tėvų, labiau nei tėvai dėl vaikų, žinoma. Ir aš turiu dar vieną patarimą tėvam. Čia iš mano praktikos. Niekada vaiko neklausti, ar pasiilgai manęs. Nes tai yra 100% ašaros. Tada jau pramuštas būna. Visada reikia klausti apie tai, kas buvo smagu, tada vaikas pasakoja, jisai būna gerose emocijose ir su tom gerom emocijom reikia būti pokalbį. Kad ir tėvai ten norėtų išgirsti, kad oi myliu, pasiilgau. Nereikia šito. Vaikas. Sužadina. Taip.
Tuo labiau, kad pas mus stovykloje apie trenerį informuojama yra labai anksti, tu gali susipažinti su treneriu, kas tai yra tas žmogus, jam pasiskambinti, nusiraminti, jeigu ten dienos metu norisi kažką paklausti, tai treneris visada yra ryšyje, dažniausiai. Būna kartais momentų, kada dingsta ryšys, bet iš esmės tai galima SMS žinutėm ir Facebookas viskas veikia, paklausti, kaip tam vaikui. Ir tokie, praeitais metais verkė, aš vienai mamai dariau eksperimentą, nes neblogai sutarėm, sako, paskambina ir visada šaruoja, kad nori namo. Ir sakau, dabar palaukim 10 minučių po jūsų pokalbio, aš to jums atsiųsiu nuotrauką, ką jis dabar veikia. Ir aš atsiunčiu video, kaip jos sūnus diskanė. Tik ką, nusibliovęs ir jisai diskanė siaučia. Ta prasme, aš jai rodo, sakau, tai nėra taip, kad jisai verkia nuo ryto iki vakaro atsisėdi. Jis verkia tik tada, kada jisai kalba telefonu. Tai galima bendrauti su tais treneriais, galima klausti, jeigu tu nori. Ir tu viską pamatysi. Man atrodo, mūsų fotoreportažai yra maks informatyvus, pamatyti, kad tas vaikas nesėdi kamputyje vienas, kad jis linksminasi, jis turi žiauriai gerą laiką, žiauriai geras pramogas, smagu yra, nėra ko bijoti. Čia, man atrodo, tėvai vaikams skiepija baimės, o pats jausmas, kad išleidžiu kažkur. Tas gal nežinomybės faktas. Taip. Nežinau, kaip ten kas, tai, sužinoti reikia. Taip. Reikia. Stovykloje yra labai geras tas taškas, kada tu gali paleisti savo vaiką į saugią aplinką, bet kartu ir truputį pabūti atskirai. Ja. Čia kaip pas močiutę į kaimą išties. Tu skaičiavai, kiek kartų stovyklose jau buvai? Oi. Kaip trenerė, nes tu kartą stovyklų kiekvienais metais važiuoja, žinai. Gal kokios 5-6? Kiek jau uostui mes darom stovyklas, tai visas. Okay. Aš skaičiavau kaip treneris apie 15, gal netgi daugiau. Ir aš atsimenu nuo pat pirmų metų su Davidorai, kai aš važiavau kaip sportininkas, nes aš jau užaugau šitam klube. Virš 25 gal stovyklų aš esu aplankęs. Prasme, palyginus su tom pirmom stovyklom, ten kur sako paleidžia, vieną gal kokia pramoga, 3 treniruotės per savaitę. Per dieną? Taip, 3 treniruotės per dieną. Ta prasme, nuo ten 2005-2006 metų iki dabar, vis geryn ir geryn, kiekvienais metais. Vis fainesnių pramogų surandam. Vis, surandam, kaip fainiau užimti vaikus ir tu negali kartotis. Šitas klientas yra labai reiklus. Taip. Nes čia, taigi praeitais metais buvo, žinai, ten. Kodėl mes varom ten tą karuselės praeitais metais buvo. Aš tai manau, kad pas mane išleisti vaiką turėtų būti dvigubai saugiau. Aš esu ir mama, kuri kiekvieną kartą ir praeinu ir ašaras nušluostu vandenuką atnešu ir kaldrytę apklojau. Daugiau vaikė. Ir plus aš esu trenerė, tai vaikai su manim dirba kiekvieną savaitę, tai nematau netgi nei vienos priežasties, kodėl turėtų būti baisu. Jo, stovyklose būtent pas savo trenerį keliavom vaikai, tai ne pas kažką kitą, o būtent pas savo trenerį, kad... Ir šita tema labai siejasi su pirma maudynių. Tai visos problemas pas mus slypi galvoje. Pats didžiausias priešas žmogui yra jis pats. Taip, tai su šita gražia citata, aš manau, galim užbaigti pokalbį. Kažkaip neprailgo tas pokalbis. Jo, aš galvoju, kad bus baisu, žiauriai nemėgstu formuotis, bet žiauriai buvo smagu gyti. Tai čia mes nepaminėjom, bet va čia už aušros yra jos visi medaliai. Skaičiavom apie 60 ir išėjimo, išbėgimo varžybų ir karate varžybų. Aš atsivežiau parodyti, ta prasme, aš kaip sportininkas niekada nesu buvus varžybose, bet aš supratau, kad... Ai, atsiprašau, esu. Esi buvus ir turi vaizdo įrašą. Jo, aš norėjau suprasti, ką reiškia užlipti ant tatamio ir aš būdama mėlyną juostelę kovojau su juoda juostele. Čia buvo kažkas wow ir aš po 2 pratęsimų nusileidau
kaip čia, patirčiai. Taip, bet aš kovojau iki paskutinio atodusio. Tai aš neturiu tarptautinės patirties, bet gal irgi išteisama dabar seniorų lyga, žiūriu, prasidėjo, tai aš dar gal išbėgsiu. Žmogus laiko tikrai bus. Jo, su treneriu Gyčiu išbėgsim į aikštelę. Tai aš turiu daug visur, kur keliavau į čempionatus, tai aš važiuoju ten pasisemti patirties, aš dažnai dirbu prie sekretariato, bet mano tikslas yra išvažiavimo pamatyti kuo daugiau treniravimo būdų ir aš stengiuosi, kiek man leidžia galimybės išvažiuoti, tai čia tokia maža dalis tų kortelių, praleidimų ir tokių checkpointų, kiek aš esu buvusi čempionatų ir kiek aš esu analizavusi kovų, tai kaip aš sakiau, savo silpnybės reikia mokėti paversti pliusais. Tai aš suvokdama, kad man trūksta kovinės patirties, aš važiuoju varžybas ir semiuosi kovinės patirties kaip strategas. Tai, kaip sakoma, nebūtinai geras treneris yra tas, kuris buvo čempionu. Geras treneris gali būti ir geras strategas. Tai aš tikiuosi čia pamane. Ačiū, Aušra, už pokalbį. Ačiū tau, Gyti. Buvo žiauriai smagu. Dar čia